pirmos rungtynės sezono atidarymas, tai pergalė, nieko negali norėti geriau. Gal kažkoks šioks toks buvo, bet kai įmušėm pirmą įvartį, įsivažiavom ir viskas pasimiršo. Iš tikrųjų, pasakyčiau, kad ir prilaikėm kamuolį ir į ataką greitai išeidom ir gynyboje viskas tvarkingai. Mane asmeniškai tenkina puolimas, bet irgi asmeniškai gynybą galėjau daugiau pabėgot. Tiesiog komanda sukūrė geras progas. Sendžikas pirmą perdavimą įkišo labai gerą. Išnaudojo Mušnikovas, tiesiog irgi tuščius vartus reikėjo nukreipti kamuolį. Tokio kažkokio tikslo išsikėlęs nesu. Reikia mušti kuo daugiau ir tiek. Na, kaip ir tikėjomės, jos tikrai buvo sunkios, kadangi ir aikštės kokybė buvo tokia, kur labai žaidėjai ir slydo, ir tokių prašokimų buvo, kur jeigu nebūtų tokia slidė aikštė nebūdinga, būtų futbolininkam. Tai ir visą laiką žinom, kad Utenos komanda visą laiką būna kovinga, žaidžia iki rungtynių pabaigos, tai taip ir šiandien atsitiko antrajame kelinėje, jie turėjo tokią persvarą, iniciatyvą, tačiau mes išlaikėme ir be abejonės džiaugiamės pirmą pasiektą pergalę. Pirmajame kelinėje kaip ir turėjom tokią persvarą, iniciatyvą savo rankose laikėm, antrajame kelinėje turbūt gal per anksti patikėjom pergalę po trečio įvarčio. Varžovas išlygina ir tada psichologiškai tikrai buvo nelengva nusiteikti, sužaisti iki galo, bet be galo džiaugiamės, kad taip mums pavyko įgyvendinti šitos tikslus. Na, Andriaus gebėjimas žaisti antrajame aukšte turbūt visiems žinomas, o po truputį šitame žaidimo komponente tobulėjo Rokas, tai mums šitie dalykai ir pasiteisino. Na, tai jie tikrai gali ateityje tapti gerais, labai gerais žaidėjais ir mes iš to tikimės iš jų ir labai džiaugiamės, kad jiems pavyksta sužaisti vienas ar kitas rungtynės. Tačiau, žinoma, jiem reikia neužžiest nosių, toliau treniruotis aktyviai per treniruotis, manau, bus viskas gerai.